Gerai. Mai. Nu, nesmėlis rado namus Suomijoje. Jo. Pagaliau išvažiuoja. Jis nu, tiesiog jau gana ilgai, ne? Jo, ir jis labai myli vežiotų, aš jau galiu parodyti, kaip su vežiotų. A, ok, sėkis. Gerai. Oi. Labai myli žmonės, visus laiką labai gražiai pasitinka. Ai, kaip jau žino. Energijos kreičiausi turi, o ne kaip savo. Keičiasi kailis dabar pasižiūrė. Jo, jis nuostabu į krožys iššukuoti. Dabar baltas užsimanė būti. Išsijau, nes šiuo viskas pasikeitė. Ai, mai! Oi! Prieš savaitės, tai buvo tas krentantis. Oi! Palaikyk pridėlį, aš tau kitą pavadį. Jo. Nu, kur? Tai kiek ilgai vaikštinėsit? Valandą kažką. Oi, kaip paina, kaip gerai. Eisim, duoj. Pasiėmėm iš gerai, tvarpai. Gerai, gero vaikštinėjimo.